Sveiki, dar vienas svarbus uždavinys - tai švelnus trifazio variklio paleidimas naudojant žvaigždės trikampį metodą. Tai trifazis galingas variklis negali būti paleidžiamas tiesiogiai trikampiu, nes paleidimas per staigius ir gali sugadinti mechanizmą. Reikia suprojektuoti valdymo schemą, kuri paspaudus Start mygtuką variklis pasileistų žvaigžde, o po 5 sekundžių automatiškai perjungtų į darbo režimą trikampiu. Kam to reikia? Jeigu yra ten iki kilovato variklis, 2 kilovatų trifazio variklis, tai galima paleisti iš karto trikampį ir viskas tvarkoja. Bet jeigu yra 10, 25, 40 ir galingiau, reikėtų iš pradžių paleisti žvaigždę, o po to trikampį. Aš kalbu apie trifazinius variklius, kur po dangteliais galima rasti tokias schemas. Pavyzdžiui, šitas variklis yra ant lentelės parašyta, kad trikampis bus 220, žvaigždė bus 380. Tai reiškia, jo ant 400 voltų trikampį negalim jungti, nes jam turėtume duoti 220, tai reiškia per dažną kaitiklį. Tai va, reikia atkreipti tai dėmesį, nes kituose galingesniuose varikliuose būna 690 ant 400. Tai reiškia, į žvaigždę galim duoti 690, o į trikampį galim duoti 400. Tai po dangteliu, kaip jau matom pavyzdį, būna sudėtos tokios plokštelės, yra 6 varžtai ir V2, U2 ir V2, tiesiog sudėtos plokštelės susuktos ir išvesti 3 laidai į skydinę, tai gausi žvaigždę, o jeigu yra plokštelės sudėtos V2, U1, U2, V1 ir V2, W1, tada irgi išvesti laidai gausim trikampį. Bet jeigu mes norim paleisti šitą dalyką švelniai, tai reiškia, mes 6 laidus nuo visų atskirai 6 laidų turėsime išvesti į valdymo skydą. Tai ne 3 laidus turėsime vesti, o 6. Tai dabar einam prie programos ir pabandykim nubrėžti, kaip tai atrodys vizualiai. Bandysim iš pradžių mažiau kalbėti, o daugiau padaryti ir tada aptarti. Štai surinkome principinę schemą, kurią valdysim kontaktorius su relė, tai būtent reikia naudoti relės, o variklis bus paleidžiamas su kontaktorius. Veikia stop, start. Pasiemame variklį. Čia dabar mes taip padarysim taip, kad kai jau pasiekia pilno galingumą, jisai pasileistų normaliai ant darbinės padėties. Kalbu apie trikampį. Paspaudžiam Start, suveiks šitas, pasileis žvaigždė ir praėjus tam tikram laikui persijungs dar papildomas kontaktas, šitas atsijungs ir pasileis ant trikampio. Mes jau turim paleidimą žvaigždę ir kaip pagal uždavinuką mums reikia po 5 sekundžių atjungti KM1 ir įjungti KM3. Tai mums dabar reikės
laikrodėlis. Nu va, kaip matom, galim dar laiką mes pakeisti. Tai va, tam visam mechanizmui reikia vienos laikrodėlės su on-delay ir 3 kontaktų. Tai dabar yra principas tas, kad mes paspaudžiam start, pasileidžia žvaigždė, po tam tikro laiko pasileidžia trikampis. Mes taip ir padarėm. Paspaudžiam start, praėjo laikas, pasijungia trikampis. Ta schema nėra tobula, nes pavyzdžiui, čia dar reikėtų įdėti šitą relę, kontaktus, kad iškart neveiktų, nes tam iš karto suveikia. Dabar jeigu paspausim, praeis laikas, persijungsi trikampį ir bus viskas gerai. Ką aš turiu omeny nėra tobula. Yra esmė tame, kad jūs kontaktoje turite naudoti šitos kontaktus tam, kad vienos kontaktoriaus maitinimą galėtum blokuoti su kita. Tai reiškia, jeigu mes turime KM1 atjungti, o KM3 įjungti, tai reiškia, starto paleidimo metu, kai įjungi, ir kai persijungia, turi būti 100% garantuoti, kad tie kontaktai KM1 atšoko greičiau už KM3, negu jie susijungia. Nes priešingų atveju, jeigu jie vėliau atšoks negu KM3 suveiks, gausim trumpą. Tai reiškia, mes turėtume dar dėti prie KM1 uždarą kontaktą, prie KM3 irgi uždarą kontaktą. Ir juos turėtume čia dėti tam, kad jeigu vienas atsijungia, tik tada kitą paleisti. Nes gali, pavyzdžiui, būti, kad jums prikėpia kontaktą KM1 ir paleidimo metu užtrumpins visą sistemą. Tai va, tai čia esmė pats principas ir kam tai yra naudojama ir kam tai yra reikalinga paaiškinimas. Tam, kad nesulaužyt mechanizmo ir švelniai paleisti patį prietaisą. Tai va, tokia tema, toks uždavinukas. Gal sekantį kartą pabandysim su daugiau apsaugų įdėti, timeris, gal kryptį pakeisti, nes pavyzdžiui mes turim atjungti, tam tikras laikas, kad sustoja variklis ir tik tada vėl startuoti palengva, reiškia vėl žvaigždė ir po 5 sekundžių trikampis. Tai va. Uždavinys turi atrodyti maždaug taip.